Labai diena. Sveikinu konferencijos dalyvius ir svečius. Pradėsiu pranešimą gal tokiais poezijos posmų. Tiksliau dainos žodžiais, kuri buvo populiari trečiajame dešimtmetyje praeitame amžiuje. Nemesk tėvynės, mielas broli, nors ir vargingai gyveni, negeisk tos laimės, kur vilioja, kur ras už jūrų ketini. Tai šie gražūs žodžiai, perpažinus, tai čia kalbama apie emigraciją. Prieš du metus šiame leidinyje buvo apie ekonominę emigraciją caro laikais, cariniais laikais. Tai dabar apie tai neįsiplėsiu. Tema bus apie lietuvių ekonominę ir politinę emigraciją prieš antrąjį pasaulinį karą ir po jo. Yra toksai aspektas istorijoje Lietuvoje, pavyzdžiui, nu, tyrinėtojai, kai kurie istorikai, kas yra tas tarpukaris. Tarkim, Lenkijoje tai tarpukaris. Šiaip kalbininkai šio žodžio vis patarė nevartoti, bet kad būtų aiškiau, tai mes sakom tarpukaris. Reiškia, tarp pirmo pasaulinio ir antro pasaulinio. Tai tarkim, Lenkijoje tarpukaris 1939 rugsėjo 1 dieną, o Lietuvoje, nu, sąlyginai truputį vėliau 41 birželio 22. Tai čia tekste bus kalbama apie tarpukarį, tą platesnę prasme. Kas ta migracija? Teoriškai tai toks apibrėžimas, tarkim, būtų, tai išsikėlimas, žmonių persikėlimas iš tėvynės į kitas valstybės. Emigracija yra kelių rūšių, tai ekonominė, politinė, religinė, sezoninė arba nuolatinė, priverstinė, savarankiška. Žmonės keisdavo savo gyvenimą vietą nuo seniausių laikų. Ir iki dabar, kaip žinome, karai ir ligos, politinė, religiniai persikėjimai bei kitos priežastys vertė emigruoti žmonės, etinės grupės ar net ištisas tautas. Pirmo pasaulinio karo pasekmės ir 1918 m. vasario 16 dienos nepriklausomybės atstatymas sudarė dar vieną netikėtą situaciją. Laisvės atgavimo euforija ir sunkus ūkio atkūrimas labai skirtingai paveikė lietuvius. Sunkiai prisikelinti pramonė, demografijos ritmo nepalaikanti ekonominė raida, darbo vietų ir žemės stygius, skurdas ir badas palietė daugelį gyventojų. Atsikūrus Lietuvos valstybei ekonominės problemos liko. Ūkinį krašto atsilikimą dar padidino karo veiksmai ir kaizerinės Vokietijos okupacija. Atkurti ir plėtoti ekonomiką teko labai sunkiomis sąlygomis, nes nutrūko buvę ryšiai su Rusijos rinka. Tuometinė Lenkija okupavo svarbiausią pramoninį Lietuvos miestą Vilnių. Miestai augo, žemės reforma ne visų valstiečių padėtį pagerino. Bedarbiai mieste sezoninių darbininkų santykinis perteklius kaime tapo mobilia jėga, kuri buvo priversta ieškoti geresnių pragyvenimo šaltinių svetur. Šios pagrindinės priežastys ir nulėmė dar vieną lietuvių emigracijos į Jungtinės Amerikos valstijos periodą, kurio chronologinės ribos atima tą visą tarpukarį, tai 1920 metai iki 40 iki pirmos sovietinės okupacijos. Tiesa, 1931 metais lietuvių emigracija dėl krizės pagrindinėse vakarų šalyse kaip ir baigėsi. Staigų emigracijos pakėlimą 1926-30 metais galima paaiškinti ir tuo, kad ilgą laiką Lietuvoje vargingai gyvenusiai negalėjo emigruoti dėl lėšų stokos kelionių. Kelionė buvo labai brangi, tarpininkai prašydavo nemažai pinigėlių už tuos persikėlimus. Todėl Lietuvos emigrantai daugiausiai vyko trečios klasės garlaivių kajutėse. Ir pavyzdžiui, 1928-30 metais vienas bilietas vienam žmogui kainuodavo, nu, turimo omeny Jungtinės Amerikos valstijas, nuo 840 iki 1000 litų. Tai čia nežmoniški pinigai, praktiškai tuo laiku galbūt net 5 karves už tokius pinigus buvo galima nukirti. Brangi kelionė masino emigrantus išvykti, kai užsienio laivininkystės kompanijos pažadėdavo gabenti emigrantus nemokamai. Tai yra, už kelionę emigrantas užsimokėdavo jau vėliau dirbdamas emigracijos šalyje, daugiausia stambių dvarininkų, fazendų savininkams, kurie iš anksto ir apmokėdavo laivininkystės linijoms emigrantų kelionės išlaidas.
Tokiu būdu užsigarantuodavo savo pigią darbo jėgą, tačiau vėliau žiauriai išnaudodavo tuos atvykėlius, kurie iš esmės neturėdavo jokių teisių iš Europos agrarinių šalių. Apmokama kelionė skubėdavo pasinaudoti ypač daugiavaikės šeimos, kurios kitu atveju nebūtų pajėgusios gauti pinigų emigruoti. 1920 iki 40 metų birželio 1-os, iki 1-os sovietinės okupacijos iš Lietuvos pagal oficialius duomenis, bet aišku, tie skaičiai turėtų būti dar didesni, nes daug kas ir nelegaliai keliaudavo, išvykdavo. Taigi yra užfiksuota, kad iš Lietuvos išvyko 102 tūkstančiai su trupučiu gyventojų. Iš šios skaičiaus virš 30 tūkstančių, beveik 31 tūkstantis išvyko į Jungtinės Amerikos valstijas, apie 25 tūkstančiai į Braziliją, apie 16 tūkstančių į Argentiną, 7, beveik 8 tūkstančiai į Kanadą, 4 tūkstančiai į Urugvajų ir 5 tūkstančiai į kitas Pietų Amerikos šalis. Taip pat dar buvo atskira tokia migrantų grupė, tai buvę Lietuvos žydai, kurie savanoriškai, galima sakyti, savarankiškai vykdavo į Pietų Afrikos tuometinę sąjungą. Tai yra žinoma, kad, ir į Palestiną ten gretimais, tai yra žinoma, kad į Pietų Afrikos, dabartinę Respubliką, anksčiau sąjungą emigravo virš 7 tūkstančių, o į Palestiną virš 5 tūkstančių Lietuvos emigrantų. Suvaržius įvažiavimą į Pietų Amerikos šalis, lietuvių emigracijai praktiškai sustojus, išaugo sezoniniai uždarbiavimai Latvijoje ir Vokietijoje, čia ypač po ekonominės krizės pasaulinės. Kasmet į Latviją iš Lietuvos 1929-36 metais vidutiniškai išvykdavo apie 14 tūkstančių sezoninių darbininkų. O pavyzdžiui, 1930 metais išvyko beveik 19 tūkstančių žmonių. Pasibaigus darbo sezonui, jie vėl grįždavo į Lietuvą. Taigi, santykinis darbo jėgos perteklius Lietuvos ūkyje, imigracijos šalims suvaržius lietuvių emigraciją, nukrypo į sezoninius darbus Latvijoje. Tai padėjo daugeliu Lietuvos žemės ūkio darbininkų gauti laikiną uždarbį ir neabejotinai skatino vidaus emigraciją. Dabar dar kita emigracijos rūšis, tai politinė emigracija, tai labiau bus kalbama apie pokario dalykus Lietuvoje. Paskutinė bene skaudžiausia ir beprasmiškiausia lietuvių emigracijos banga vyko 1944-1950 metais. Ši emigracija nebuvo objektyvi, jos galėjo ir nebūti, jeigu Lietuva būtų plėtojusi savaip ir savitų keliu, savomis jėgomis ir kaimynų taip brutaliai neveikiama. Tūkstančiai sužalotų likimų ir ašarų pakalnės, į kurią tie žmonės, be galo tėvynę mylintys, turėjo grimsti žingsnis po žingsnio aptorti nuo savo gimtųjų namų, vykti į užjūrius ne dėl savo užgaidos ar norų. Tėvynę paliko nepriklausomos Lietuvos užauginti ir išmokslinti žmonės, turėjo ją kelti į naujos brandos lygmenį. Į politinę tremtį pateko ir jos valstybės bei kultūros veikėjai, kurieji išvyko daktaras Šliūpas, Vincas Krėvė Mickevičius, abu broliai Biržiškos, filosofas Eretas, Mykolas Krupavičius, Alantas, Jonas Aistis, Santvaras, Bernardas Bražionis, Jonynas, profesorius Kolupaila. Išvyko kone visas Kauno baletas, opera, pusėje 1939 metų Europos krepšinio čempionų ir didelės jaunos pajėgos, kurių vardus gal ne tik Lietuva būtų įsirašiusi į savo literatūrą, politiką ir meną. Ta 1944 metų banga, jie save vadino tremtiniais, buvo ne vienalytė, tačiau jie sieja viena bendrai svarbiausia priežastis, ji buvo politinė, tai yra jos atsiradimą nulėmė ir sąlygojo svarbiausių politiniai įvykiai. Tai būtent 1939-40 metų Sovietų Sąjungos ir Vokietijos sutartys, jų slaptieji protokolai, 1940 metų birželio 15 Sovietų Sąjungos įvykdytas Lietuvos okupavimas, vėliau aneksavimas,
stalininės represijos, karas, hitlerinė okupacija. 1940 metų vasaros įvykiai, Lietuvos paskelbimas Sovietinė Respublika, prasidėjusios sovietinės reformos, tiksliau kruopštų stalinistinio socializmo modelio perkelimas į Lietuvą, savaime nešė didelės nelaimės kūrybiniai ir techniniai Lietuvos inteligentijai, Lietuvos Respublikos valdininkijai, kariškiams, mokytojams, kitai valstybei ir kitai santvarkai, o tiksliau režimui reikėjo kitokios klusnesnės humanitarinės inteligentijos, kuri tarnautų ne savo tautos, o pavergėjų, reiškia, svetimos jėgos idealams ir tikslams. Dar prieš rinkimus į Lietuvos Seimą 1940 m. Liepos mėnesį, jau nuo Liepos 9, 10, 12 dienos, pavyzdžiui, Dzūkijoje, visoje Lietuvoje, Kaune ir taip toliau, buvo suiminėjami žmonės, pažeidžiant visas jų teisės ir teisėtumo normas, nenustatant konkrečios asmeninės kaltės. Pagal vėliau paskelbtus duomenis, 1941 m. birželio 14-18 dienomis iš Lietuvos buvo perkelta, arba tiksliau deportuota, beveik 13 tūkstančių gyventojų, tai buvusių partijų, lietuvių pogrindžio organizacijų veikėjai ir eiliniai nariai, vadovaujantys policinio aparato valdininkai, Lietuvos kariuomenės karininkai, dvarininkai, fabrikantai ir jų šeimų nariai. Tačiau šių neteisėtai suimtų, kalintų ir represuotų ir tesinys, tarkim, ir Červenės įvykiai, kai kurie areštuoti asmenys nepateko į tremtį, jie buvo sušaudyti, nužudyti prie Červenės, labai mažai ten įsigelbėjo žmonių. Tai tas skaičius įvardintas istoriografijoje tikrai yra gerokai didesnis. Hitleriniai okupantai vykdė platų ekonominį Lietuvos apiplėšimą. Anot taiklaus rašytojo Andriušio pasakymo, rusai Lietuvą apiplėšė nuogai, vokiečiai taip pat plėšė švariai, bet pastarieji nevertė už tai bučiuoti į ranką. Tai čia, kaip rašytojo, dar labai yra švelnus įsireiškimas toksai. Karo pabaigoje smarkiai suintensyvėjo jaunimo viliojimas darbams į Vokietiją. O nepavykus tai akcijai, nepasitvirtinus, pradėtas jaunuolių priverstinis registravimas, gaudimas ir įsiuntimas į tuos priverstinius reiko darbus. Apie 75 tūkstančiai lietuvių jaunimo, tai reiškia darbingų asmenų, buvo išvežta dirbti į reiko gamyklas ir ūkius. Pavyzdžiui, Stokholme gyvenęs latvių tautybės istorikas Kangeris pagal reiko dokumentų duomenis nustatė, jog 1944 m. spalio mėnesį Vokietijoje buvo apie 300 tūkstančių lietuvių, tai yra darbininkų, kurie dirbo įvairiose ten karinės pramonės ar apsaugoje aerodromų ir taip toliau pagalbiniuose darbuose. 1944 m. vasarą Lietuvos gyventojus baugino artėjantį fronto liniją. Spalio mėnesį daugybė žmonių iš Vilniaus, Kauno, visos Lietuvos susitelkė Žemaitijoje. Tačiau frontas juos stumė į rytpusius. Vokiečiai daugelį mobilizavo, varė kasti apkasų, statyti įtvirtinimus, grūdo vis tolyn nuo Lietuvos. 1946 m. pradžioje vakarų Vokietijoje trijose okupacinėse zonose dar gyveno 760 tūkstančių įvairių tautybių tremtinių pabėgėlių. Amerikiečių zonoje lietuvių buvo įsikūrę virš 30 tūkstančių asmenų, britų zonoje beveik 25 tūkstančiai asmenų ir prancūzų zonoje 2,5 tūkstančio lietuvių. Taigi iš viso beveik 58 tūkstančiai lietuvių. Aišku, buvo tokių atvejų, kad kai kurie lietuviai gyveno ir iš DP stovyklų ribų, nu, DP tai dipukai, arba jis yra dar vadino dievo paukštelį, tie tremtiniai emigrantai, žodis yra turi žodžiai iš anglų kalbos. Priskaičiuojant ir tuos už stovyklos ribų gyvenančius, lietuvių buvo tikrai ne mažiau kaip 60 tūkstančių. Iš šios skaičiaus tremtinių, kai atsirado galimybės jau nuo 48, 9, kai kurie 50, netgi 51,
Į Jungtinės Amerikos valstijas išvyko apie 50 tūkstančių, į Kanadą 7 tūkstančiai, į Didžiąją Britaniją apie 3 tūkstančiai, į Australiją 5 tūkstančiai, Venezuela apie 2 tūkstančiai ir dar Vokietijoje liko gyventi apie 7 tūkstančiai. 1951-2 metais naujosios ir tikriausiai to laikmečio paskutinės emigracijos klajonės baigėsi. Vieni sunkiau, kiti lengviau įsikūrė Amerikos žemynę, iš pradžių kentėdami dvasinę ir fizinę tremtį. Maždaug tuo pačiu metu prie jų geografiškai, pagal žemynus, jeigu žiūrėt žemėlapį, tai priartėjo tūkstančiai į gyvulinius vagonus sugrūstų tėvynainių, kurie buvo išplaškyti po Sibiro platybės. Išeivija laisvajame pasaulyje gavo puikią galimybę parodyti tikrą sovietinio socializmo veidą, keldama ne tik Sovietų sąjungos įvykdytos Lietuvos okupacijos problemą, bet ir faktais liudydama žiaurės fizinio, psichologinio teroro akcijas prieš lietuvių tautą, kaip pati tauta to padaryti negalėjo. Komunistų režimo propaganda ir politika dėl to skaldė ir šmeižė išeivijos patriotinės jėgas. Dar vat pabaigai keletą skaičių. Pavyzdžiui, 1980 metais Jungtinių Amerikos valstijų gyventojų surašymo duomenimis į klausimą, kokios kilmės buvo jų tėvai, buvę emigrantai, atsakė, kad lenkų kilmės 8 milijonai, rusų kilmės beveik 3 milijonai, čekų beveik 2 milijonai, vengrų irgi beveik 2 milijonai, slovakų nepilnai milijonas. Ir lietuvių nurodė 743 tūkstančiai amerikiečių, bet reiškia buvę lietuvių kilmės. Lietuvių emigrantų ar jų palikuonių gyveno dar 18 valstybių. Didžiausia lietuvių bendruomenė buvo po Jungtinių Amerikos valstybių Kanada, tai virš 20 tūkstančių lietuvių, vakarų Vokietija, Didžioji Britanija, Australija, maždaug po 10 tūkstančių kiekvienoje šalyje. O kelis tūkstančius gyveno Brazilijoje, Argentinoje ir kitose Pietų Amerikos šalyse. Dabar apibendrinant čia tas tris straipsnius per kelis metus, kur buvo spausdinti, tai vis dėlto emigracija, negaliu skaityti žodį negatyvus reiškinys, bet istoriografai taip galvoja, kad nereikia manyti, jog emigracija buvo negrįžtamas nuostolis Lietuvai. Iš tuose straipsniuose pateiktų daugybės ten statistinių duomenų skaičių datų matyti, jog lietuvių išeivija sukaupė savyje didelės materialinės ir moralinės jėgas. Daugelį iš jų vėliau dovanodama senai tėvyniai, tai yra Lietuvai. Doleriai, laikraščiai, knygos, fondai, fondų ir organizacijų įvairi parama, fundacijos, ypač moralinė parama, ir caro valdymo, ir stalinizmo metais pasiekdavo Lietuvą tragiškomis ir sunkiomis tautos likimo valandomis, kai Lietuva nieko negalėjo ar visai mažai galėjo apie save pranešti pasauliui, nes buvo už taip vadinamos geležinės uždangos. Lietuvių išeivija atstovavo tautai ir reprezentavo ją kultūrinėje, politinėje sferose, primindama visoms valstybėms, jog Lietuvos žmonės siekė savo valstybės atkūrimo. Atstovavo tol, kol atgimė pati Lietuva ir aiškiai pasakė, Lietuva yra nepriklausoma. Išeivija karštai paremė Lietuvos nepriklausomybės atkūrimą 1990 metų kovo 11 ir pakartojo žygius, atgaunant jos tarptautinį pripažinimą. Dėkuoju uždėmesį.